Labadiena, su jumis kanalas Taro akiais. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus Lenormand kortų skaitimas poniai D. Jūs ponia D turite eilę klausimų, kuriuos žiūrėsiu šiomis kortomis. Ir darbo kortą atitiks inkaro kortą ir šluotą. Finansus parodys žuvis. Planus operacijai dalgis ir medis ir taip toliau. Tam tikros kortos ir jų kombinacijos turi atitikmenis ir žiūrėsime, kas jūsų laukia maždaug metams laiko. Plius minus metų laikotarpyje. Taigi, artimiausi įvykiai. O! Patys artimiausi įvykiai ir dabar jūsų mintis ir norai ir siekiai ir kažkokie veiksmai jau yra atliekami, kad susirasti partnerį, meilę, antrą pusę, gerbėją. Štai lokys yra užmanytas kaip naujas gerbėjas, ne tas senasis partneris, bet kaip naujas. Ir jis krentantis į raitelį ir pats pirmas, jisai bus jums labai svarbus, va ta mintis, to partnerio suradimas, bus labai svarbi šita tema visus metus, nes jinai svarbi yra jau dabar. Jau dabar daug energijos, norų, minčių padedate tam, kad tą partnerį surasti. Ir jisai tikrai bus, tikrai kažkokių tai naujų pažinčių yra, gerbėjas bus, žiūrim toliau. Bet šalia jo krenta kryžiaus korta. Tai yra sudėtinga korta, tai yra kryžkelė, tai yra sunkumas, tai yra problemos. Partneris gali būti sunkioj situacijoje, jis gali būti toli, jis gali būti netinkamas, jis gali būti kažkur įsivėlęs, jis gali būti su skolom paskolom, jis gali būti šiaip, jis gali jums patikti, tačiau vėlgi gali būti jo charakterio bruožai kažkokie netokie, netinkami, su kurio bus labai sunku sukurti, ne kaip pasakius, sukurti rimtus santykius ir šeimą. O šeimą parodys gandrai, matysim, kokioj vietoj čia viskas išsidėlios. Taigi, sunku, žodžiu, gerbėjų rasite. Tačiau tokį žmogų, kuris jums nuramintų širdį ir kad tai būtų jūsų žmogus, bus labai labai sunku surasti, o net jeigu ir patiks kažkoks žmogus, su juo išvystyti santykius tokius, kurie jau būtų tokie tvirti, ilgalaikiai rimti, bus labai labai sunku. Kadangi kryžiaus vieta yra paskutinė, tai aš iš karto pažiūriu paskutinę kortą į kryžiaus vietą, kas kris. Į kryžiaus vietą. Žiūrėkit, ir tokia kombinacija susidaro šluota ir otagas. Žiūrėkite, tai yra iš vienos pusės susijęs su jūsų darbu, per darbinę aplinką galite susipažinti. Toliau, kitas kortų sluoksnis rodo, kad tai labiausiai bus susiję su intimumu. Kad galite susirasti partnerį, kuris bus susidomėjęs labiausia seksualiniais santykiais ir tame lygyje gali užstrikti santykiai. Taip pat gali rodyti, kad jūs su partneriu gal ir trauksit vienas kitą su nauju žmogumi. Tačiau čia gali būti daug konfliktų, nesutarimų ir nesusitarimų, kas atves, žinoma, į kryžkelę ir į sunkumą. Į sunkumą. Gerai, žiūrim tada toliau. Planai. Planai, pasimatymai, planai, žmonės, internetinė erdvė, paieškos, atsipalaidavimas, ramus gyvenimas, va tokie planai jūsų. Kas dėl jūsų namų? Nu, žiūrėkite, jūsų namai krenta irgi, bet kryžkelė krenta ant jūsų namų. Man toks jausmas susidaro, kad kažkur judėsite, kažką keisite, bent jau planai tikrai bus susiję su išvykimu, parvykimu,
Gali keistis gyvenamoji vieta. Gali keistis kažkas tai dėl, sakykime, nuomos sutarties. Kažkokie pasikeitimai dėl gyvenamosios vietos bus. Beje, šita korta yra ir moteris. Moters korta. Namų reikalai, gyvenamosios vietos reikalai gali būti susiję ir su moterimi. Pakeitimas gyvenamosios vietos gali būti susijęs su moterimi. Pasiūlymai kažkokie tai gali būti dėl gyvenamosios vietos susijęs su moterimi. Ir kryžkelė kelias tai yra kaip judėjimas irgi. Na kągi, ir tai yra nelabai tolimoje ateityje. Tai jau vyksta tie apmąstymai. O gal tai yra tiesa susijęs su darbu? Va, žiūrėsim, kur toliau darbo kortos krenta. Be to, namai buvo užmanyti kaip ir svajojimas vykti, pavyzdžiui, savo šalį. Žiūrėsim, kur mėnulio korta dar kris. Gerai. Sveikata, operacija. Sveikata ir operacija yra susijusi su kažkokia tai sena istorija. O kadangi čia šalia krenta sena istorija ir kelionė, gal jūs į Lietuvą važiuosit, planuojat, pavyzdžiui, važiuoti operaciją darytis po svorio netekimo į Lietuvą? Nebūtinai toj šaly. Galima pamąstyti ir apie Lietuvą. Taip. Gyvatė vėlgi yra susijusi su sveikata. Bet žiūrėkit, dar kažkokia sena... Gal ta sena istorija ir yra. Tas visas svorio metimas ir dar toliau kažkokie, gal reikės kažkokių dar tyrimų, apžiūrų. Vat kažkas susijęs su praeities nepabaigtom istorijom. Čia su to susiję ir yra. Kad jūs norite užbaigti visą tai, reiškia, svorio metimą ir po to operacijas to išėję susiję, kas čia palaukia toliau. A, ir pinigai tam, toliau krenta pinigai. Žinot, aš pasakysiu taip. Su pinigais yra tokie reikalai. Jeigu jūs ryšitės daryti operaciją, aš nematau, kad jinai bus nemokama. Kažkokiu tai būdu arba jums bus mokama, arba kelionė į Lietuvą, ar dar kokie nors dalykai, ar kokie nors vitaminai. Kažkas tai bus mokama. Ir todėl pasakysiu taip. Finansai nerodo finansinių nuostolių, bet rodo, kad finansai gali išeiti į gydymą, į sveikatą. Ir tai yra susiję su praeities besitęsiančia kažkokia tai istorija. Ir tam jūs galite vykti netgi kažkur. Manau, kad netgi į Lietuvą. Jeigu planuojate operaciją daryti toj šaly kitoj, kurioje dabar gyvenate, tai pamastykite, kad galbūt verčiau būtų operaciją darytis Lietuvoj. Taip. Dabar ar pasidarysit, tai priklausys nuo finansų. Nuo finansų. Kliūčių nėra pasidaryti, viską daro finansai. Finansiniai reikalai. Aha, dabar žiūrėkit, taip gerai viskas prasidėjo. Raitelis, lokys, gerbėjas, o čia žiūrėkit karstas ir į karstą įkrenta raitelis. Vadinasi, žiūrėkit, kaip bus... Dar kartą kortos patvirtina, kad gerbėjas bus gal ir ne vienas, nes čia puokštė netoli, puokštės vieta. Jis parodo puokštę, daug gerbėjų. Bet žiūrėkit, jums labai sunku bus išvystyti tikrus jausmus su kažkokiu tai žmogumi. Daugiausia tai kažkaip tai užsifiksuos seksualinėme lygyje. Ir kažkoks tai gerbėjas atsiradęs, sujaukti gali jūsų jausmus ir po to jis įkrenta kaip į karstą, kaip į ašaras ir jis prapuola. Kaip ir prapuola, ta visa energija prapuola. Taip kad iš karto jums patarimas, pradėdama su kažkuo
susirašinėti, mėginti susitikinėti. Būkite atidi. Neįsimylėkite, nes turėsite ašarų. Neskubėkite su santykiais. Labai atidžiai tyrinėkite kiekvieną žmogų. Taip, toliau. Puokštė krenta į puokštę. Pasimatymų bus, susitikimų bus ir ne vienas. Nes puokštė į puokštę yra šventė, nuotaika, o čia netoli yra lokys. Reiškia, ne su vienu bus susirašymas, ne su vienu planavimas. Bet daug planų išeis tokie kaip į karstą, kaip į nieką. Kaip į, ir išsisems, ir išsibaigs tie santykiai. Kitas dalykas kaip patarimas. Neužsiciklinkit bendrauti tik su vienu partneriu. Bendraukit su keletu, nes puokštė tai yra daug, visa puokštė partnerių. Todėl bendraudama ir laikydama jos gerbėjų lygyje, neskubėkit į intimumą, nes po to santykiuose bus ašarų. Geriau bendraukit, susirašinėkit, eikit į pasimatymus, bet neskubėkit į intimumą. Tiksliau pasakius, rinkitės gražiausią, reiškia, augalėlį toje puokštėje, vertingiausią. Taip pat puokštė yra oro stichija, tai atitinka jūsų mama. Mama jums darys įtaką. O šalia, nes lokys kartais rodo vyresnį galingą žmogų. Mama vis tiek turi galią ant jūsų, bet šalia jos vis tiek tada guli kryžius ir tai bus sunku. Ir dabar atsakyti, ar mama, reiškia, baigsis jos noras išgerinėti. Aš kol kas matau, kad nesibaigs, nes jinai kelia toliau sunkumą. Taip, dalgis operacija, įstaiga. Kodėlgi ne? Matot, dalgis tai yra kaip operacija, o čia iš karto įstaiga, puokštė, kažkoks pasikeitimas, kryžius kaip transformacija. Kažkas, o matot, šluota yra iššluoti kažką, atsikratyti, aš kaip suprantu, gal kažkokio pertikliniaus po svorio numetimo kažkokios kūno dalies, o šluota yra iššluoti, atsikratyti, eina per dalgį, per operaciją, įstaigą. Tai čia gera kombinacija. Aš tik tai matau vienintelį dalyką, dėl ko jūs negalėtumėte operacijos pasidaryti, jeigu jūs paskirtumėte kažkokias santaupas, finansus arba pakeistumėte savo finansinius planus. Jeigu jūs norite operacijos ir esat susiplanavusi tą finansų, tai nekeiskite tų finansinių planų, nes aš nematau kliūčių problemų pasidaryti operaciją. Tai va, finansai. Į pačią šluotą ir vataga krenta gandras. Gandras tai yra šeimos sukūrimas, o toliau pats vatagas eina per kryžių, kryžius per dobilą. Tai yra trumpalaikės mintis ir trumpalaikė sėkmė, noras sukurti šeimą, bet neišeis per ateinančius metus šeimos sukurti. Gali būti aktyvus, intymus santykiai, susirašinėjimai, netgi pasimatymai, netgi planai ir pokalbiai. Bet sukurti sunkuoka bus. Na, žiūrėsim, dar ne visos kortos dar sudėtos, žiūrim toliau. Kas jums suksis galvoj? Va, kas suksis galvoj? Noras tuoktis, noras vaikų, noras šeimos, noras vykti kažkur, noras vyriškio. Noras beje vyriškio, palaukit, tas buvęs jūsų partneris, kokiai stichijai jis priklauso, jis yra ugninis, aha, nu štai. Štai ugninis iš čia ir guli medžio vietoje, štai ugninis žmogus. Štai ugninis žmogus. Galvosit apie jį, apie šeimą, kaip jūs norėtumėt su juo susitikti, kaip jūs norėtumėt su juo šeimos. O šalia vaiko matot vaiko vieta. 13 vieta tai yra vaikas, šalia žiedas ir dar gandras. Nu va, pagrindinis jūsų noras
realizuotis kaip žmonai, kaip mamai. Tai į vaikų vietą širdis krenta. Labai širdyje be galo, be galo norėsite vaikų. Ir kadangi širdis krenta, matot po kuo? Po šituo partneriu, kurio pamiršti negalite. Tai labai galvosite apie jį. Ir trauka jam tebe bus. Ir gal net mąstysite, bet ratus suksis tos mintis ir tie jausmai. Ir tie pamąstymai, kaip su juo reiktų susitikti, suartėti. Pasijimintis. Pasijiminčių jokių nėra apie jūs, aš matau. Pas jį yra taip. Pas jį yra intimų santykiai toj pusėj. O čia susitikinėjimai. Toliau, atkreipiu jūsų dėmesį išsidėstymą kortų. Čia jisai buvęs jūsų partneris. O vienoj ir kitoj pusėj moterys. Moterys. Aišku, šitoje kortų kaladėje yra specialiai moters kortas skirta jums. Bet pagal stichiją jūs priklausote irgi ugnies stichijai. Ir šalia jo jūs gulite. Va. Čia jūs, matot, čia ugnies stichija. Ir čia jis ugnies stichija. Bet aš turiu jūs nuvilti, kad čia šalia jo kitoj pusėj guli dar viena moteris. Matot? Abiejose pusėse išsidėstė po moterį. Po moterį. Viena moteris, kaip ir jo namuose yra, arba jis jos namuose. Toliau, čia jisai, o čia jūs. Ir žiūrėkit, kaip įdomiai sukrito debesis. Jūs krentate debesis, jeigu jau čia jūs identifikuoti. O debesis yra viena iš reikšmių, kaip praeitis. O jis pats, mato, debesų kortą ir yra. Praeitis jūsų. Va. Praeitis, jūs pati debesyje, jo praeityje ir jis jūsų praeityje. Tai va taip, tokia linija. Jeigu čia konkrečiai žiūrėti jo ateitį, tai neatmetama, kad jisai su jumis susisiekti gali. Gali. Bet čia yra lapės korta. Gudravimas. Gudravimas šalia širdies. Gudravimas sukasi ratu. Kaip pagal žiedo kortą. Kas į lapę krenta? Oi, dviveidiškumas. Nes lapė yra nesažiningas veidas, o į lapę krenta šuo. Šuo tai yra ištikimybės, ne simbolis. Vadinasi, jisai gali sumanipuliuoti tinkamu metu. Tinkamu metu, jeigu susidarytų jam palanki situacija su jumis susisiekti, arba nu, kažkur jūs atsidurtumėt patogioj jam vietoj, arba jam nutrūktų kažkokie tai ryšiai su kita dama ir jam pritrūktų seksualinių santykių, nes čia gyvatės korta, kaip kurie atitinka jūsų, irgi yra susijusi su seksualumu, sekso trūkumu. Tai va, aš atkreipiu dėmesį, kad jisai gali, o žiedas yra sukimasis ratu, jis gali pakartoti seną istoriją. Suprantat? Bet tai bus, jums bus, tai, nu, ale signalas, kad gal myli, bet tai yra, tai klaidinga. Tai yra kaukė, lapė ir šuo kaukė. Jisai gali nebent jūs vėl išnaudoti, jumis pasinaudoti ir ateities sėkmingos. Vėlgi nesigauna jums su juo. Dabar žiūrėsiu, kas ant tokio krenta gerbėjas. Lapė. Įsivaizduojat? Net ir šitas gerbėjas, jeigu naujas bus gerbėjas ir jūs įsižiūrėsit, kaip aš sakiau, įsimylėsit naują gerbėją, vėl bus viskas kaukė. Jisai labai ištikimo apsimes, nors prie širdies dėk. Labai jausmus kažkokius pademonstruos. Bet tai vėl eina per gudravimą ir per kaukę. Būkit atidi, kaip aš sakiau. Neskubėkit, turėkit kelis gerbėjus, juos lyginkit, analizuokit, tyrinėkit. Kaip mokslinį darbą tiesiog gvildenkit.
Nepasiduokite vien jausmams. Kodėl? Šalia jūsų guli žuvis. Žuvis dar yra ir jausmai. Jūs galit pasiduoti jausmams kaip ir anksčiau. O čia praeities rezultatai. Tai va. Jūsų priešas yra jūsų jausmai, įsižiūrėjimas, įsigalvojimas, o matosi, kad jūsų mintis sukasi apie meilę, apie šeimą, apie, nu, žodžiu, tai gali jums pakišti koją ir jūs galite vėl apsirikti santykiuose. Planai jūsų. Kažkokie tai planai gudriai gerai spręsis. Jeigu jūs norėsit kažkur vykti, judėti, jeigu jūs norėsit kažką, va, dėl darbo, ypač dėl darbo ir dėl pinigų uždirbimo, jums visi reikalai išsispręs gan gerai, gan neblogai. Ir net jau, kaip sakoma, jums gali būti pasiūlytas kita darbo vieta ar persikraustimas, ką jau Korto sakė, kad pajudėjimas iš namų kažkoks yra. Bet tai gali būti, sakau, ir Lietuva, pavyzdžiui, pajudėjimas, pasiūlymas operacijai. Bet čia, va šitam krašte, jeigu čia žiūrėti, kaip žuvis dar yra pinigai. O čia raitelis, judėjimas, judėti dėl pinigų. Lapė tai dar ne tik apgaulės reiškia, lapė tai yra tas gyvūnas, kuris bet kokią kainą pasieks savo tikslą. O šalia lapės guli raktas. Raktas tai yra svajonės, ateitis, reikalai pasikartojantis. Tai va, jūs kažkur judėsite, kažką darysite, devynis prakaitus iš savęs spausite, kad uždirbti pinigų, kad turėti rezultatų. Lapė tai dar yra va, toks kaip... Dirbu arba dar papildomą kažkokį darbą, arba dar prigalvoju, iš kur dar paimti pinigų, paimti, pataupyti. Nu, suprantat, jinai, kaip sakoma, savo tikslą pasiekia. Tai va, toks momentas čia yra geras, ta prasme, darbo ir pinigų klausimų momentas yra geras. Bet dėl žmonių nesažiningo veido, jeigu čia žiūrėti jausmos, tai tada momentas negeras. Pasakyčiau taip. Dabar žiūrim toliau. Kas į gandro vietą krenta žiurkė? Ne, šeimos nebus dėja. Dėja. Dėja gali seksualiniai santykiai baigtis visaip ir išdavystėmi ir nesažiningumu. Bet žiūrėkite. Jeigu jūs norėtumėte vaiko, neštumu baigtis gali, nes į vaiką krenta žiedas, atsiprašau, širdis prie žiedo, o į gandro vietą žiurkė. Žiurkė yra labai vislus gyvūnas. Šalia žiurkės dar krenta įstaiga, puokštė. Kažkokios gali būti ir medicininės apžiūros. Jeigu jūs pati ryštumėtės, bet kokiu atveju, sakykime, na, nuo patrauklaus partnerio pastoti, kad ir nebūdama susituokusi, tai kodėlgi ne? Kodėlgi ne? Žiūrim šuns vietą, planai. Siekimas kažkokių tai planų pas jūs. Įdomu, gerai, o įstaiga? Įstaiga saulė. Aiškumas, nušvitimas. Dėl tolimų planų, darbų ir pasiekimų viskas neblogai. Taip. Dėl... O dėl santuokos sukūrimo, ne. Ir dėl patikimo partnerio nematau. Būkit atidi. Net jeigu jums atrodys, kad tai jis kažkoks tai žmogus. Geras, ten toks visoks. Būkit be galo atidi. Po kurio laiko, kaip sakant, ta kaukė dviguba, kur čia buvo, jinai išlys. Taip, kas čia? Kažkas tai naujo. Kažkas tai... Pas jūs keisis kažkokie tai planai. Arba jūs dabar po kortų skaitimo pergalvosite daug ką dėl gerbėjų, draugo, mylimojo pasirinkimo. Arba dar rodo vieną ratą, arba jūs dar nusvilti turit santykiuose, gerai išsiverkti
Ir tada jums galvoj nušvinta kažkokios tai naujos mintys, kad aš ne taip pradedu santykius, kad aš ne tai, ne, nesuprantu vyrų psichologijos, kad aš nesugebu tų santykių sukurti, kad aš darau klaidas. Ir tada jums nušvis galva, kad reikia iš kažkur ar tai ieškoti informacijos, ar būti logiškesnė ir nebepasiduoti tiem jausmam, seksualumui ir viskam, neprisigalvoti romantikos iš anksto, ten nepridėti vyrukui kažkokių tai puikių savybių, kurių iš esmės jisai neturi, jis nieko neįrodė, neapdovanoti vyruko seksualumu, ten iš karto pulti lovą su juo, nors jis dar nieko nenusipelnė, nieko nepadarė. Vat kažkaip ateis jums nušvitimas, vat naujas nušvitimas jums ateis į galvą. Ir jūs suprasit, kodėl jūs to partnerio nerandat, kodėl jūs vis viena liekat, kodėl vis išduoda, kodėl vis nusvylat. Aha, nu čia neblogai, bet būtų gerai, kad jūs jau dabar pergalvotumėt, nes tada jūsų laukia dar vienas ratas toks skausmingas. Nes kaip sako, gyvenime, kas yra karma, ne? Nepasimokėt, aha, gyvenimas duoda kažkokį išbandymą, situaciją. Apėjo ratą, jau ten sakėt, kažkur jūs pametėt, ten tas vedęs ar koks ten žmogus, pavyzdžiui, jūs iki šiol galvojat, niekaip negalite ten jo pamiršti, jūs dar klausite, ar susisieks jis su jumis, net jeigu susisieks, nu va, verksit dar kartą. Tai vat, jau jums parodė vieną ratą, kas jis per žmogus ir kad jo pasitikėti negalima, jūs jo negalit pamiršti, jūs norit, su juo vėl norėtumėt, jūs nesusitvarkot su savo jausmais, ten mintim, emocijom, psichologiniu prieraišumu prie to žmogaus. Nu tai va, gyvenimas jums gali duoti dar kartą tokį panašį arba su tuo pačiu žmogumu, arba su kitu žmogumu tokią situaciją. Jūs galite, pavyzdžiui, vėl gali jūs palikti, tik, pavyzdžiui, gali palikti su vaiku, gali palikti besilaukiančią. Va, tada galėsit vėl verkti pagal kortų čia išdėstymą. Jeigu jūs dar nepasimokysit, vėl galvosit, a, nu tai gal čia tas blogas buvo, dar mėginsiu. Dar po to galit likti su dviem vaikais. Suprantat, taip gyvenimas vis duoda, kodėl duoda sunkiau? Todėl, kad žmogus nesupranta. Kol žmogus nesupranta pamokos, jam po to yra duodama sunkesnė. Ach, tu dar nesupratai. Nu, vadinasi, dar kitas ratas bus dar sunkesnis. Tai va, būtų gerai, miela D, kad jūs jau dabar sustotumėt tuos ratus sukti, nes po to galit nukentėti dar labiau. Bet čia aš jau žiūriu trupučiuką toliau. Čia gali būti ne per vienus metus. Čia gali būti įsitęsti iki 3-4 metų. Ar net 6. Tai va. Tai būkit atidi ypač asmeninio gyvenimo klausimuose ir partnerio pasirinkimo klausime. Labai būkit atidi. O su pinigais, darbais ir operacija jau daug lengviau čia pas jūs yra. Daug lengviau, jeigu jūs koncentruotumėtės į tai labiau. Man žinot, kas nepatinka, kad pirmoji korta buvo gerbėjas, vyrukas, noras. Aš suprantu, kad jūs moteris, jūs norit šeimos, norit visko. Bet jeigu jūs koncentruositės tik į tai, arba sakykime, koncentruotisitės labiausia į tai, tai jūs labai ir nukentėsite, net ir kitose srityse. Jūs sudėsite daug minčių, energijos, širdies, ašarų, visko į šitą sritį. Ko pasekoje jūs per mažai energijos panaudosite darbams, finansams, savo, poilsiui, sveikatai, artimiems žmonėms ir taip toliau. Tai nukentės kitos sritys. Nedėkite, būkite gera, nedėkite prioritetu kažkokio ten vyriškio. Pirmoji vietoje esat jūs, jūsų darbas, jūsų gerbuvis, jūsų pinigai, po to tik tai gerbėjai. Ir tai, kortos ką pasakė, neįsimylėkit, nepameskit galvos, jūs jau šiandien kenčiate dėl to vyruko, kuris kažkur ten jūs paliko. Suprantate? Tai va, žiūrim toliau. Lietuva. Lietuva eina sunkiai, jeigu jau kalną žiūriu, kalną reiškia skrydis toli. Širdis matosi, kad guli, mintis matosi, kad sukasi, vaikystė ten viskas traukia, va vaikas jūsų vaikystė. Bet ant kalno gula dobilas, o prisimenam, kryžius guli ant dobilo, o ant kryžiaus, va,
problematiška. Nematau, kad jūs šiais metais grįžtumėt gyventi į Lietuvą. Taip nebus. Toliau. Kryžkelė. Aha. Žiūrėkit. Arba bus nutrauktas išvykimas iš namų, arba bus netikėtumas, arba netikėtas pasiūlymas kažkur išvykti iš namų. Vienas ir kitas. Plius, jeigu išvykimas iš namų susijęs su operacija, nes čia kryžkelė į namus. Tai reiškia, o dalgis yra kaip operacija. Tai greičiausiai, žinokite, tai bus vykimas į Lietuvą operacijai. Geriausiai koncentruokitės ne į vyriškį, o į pinigų koncentraciją tam, kad jūs tą operaciją padarytumėt ir geriau darykit Lietuvoje. Toliau. Žiūrėkit, kas negerai, kas negerai. Ką aš ką tik ir pasakiau, yra negerai. Jūs pati krentate į graužiko vietą, į žiurkės vietą. O primenu, į gandrą krito žiurkė. Žiūrėkit, labai didelė tikimybė, pavyzdžiui, kažkokiam netikėtumui, ašaram, nuostoliams. Žodžiu, pasakysiu taip, šeimyniniai santykiai dar kartą sos. Per šios metus jūs šeimos nesukursite. Jūs netgi geriau jums būti vienišai ir dar vis rinktis partnerius, arba suprasti kažkokį algoritmą savo nesėkmės, arba suprasti kažką labiau vyruose. Nes dabar stačia galva puolimas į santykius, sakau, atneš arba skausmą netikėtą, kažkokią išdavystę, arba gali ir netikėtą nėštumą atnešti, bet tai nebus šeima, suprantate? Nebus šeima. Gerai, širdis, ant širdies karstas. Į širdį karstas. Taip, dabar pati širdis į kažką tai naują arba į vaiką. Negerai. Pasakysiu taip, asmeniniam gyvenimui visa kombinacija yra negera. Aš netgi nerekomenduočiau jums dabar netgi vaiko plano, žinot, kaip bus. Jeigu galėtų būti jums netikėtas nėštumas, tai rodo vėl arba to vaiko nebuvimas, arba praradimas, arba pamąstymas jo neturėti, arba jisai neturės tėčio, arba vaikas gali netgi nesveikas gimti ir taip toliau. Aš nenoriu jūsų gąsdinti, bet aš sakau, tokia kombinacija. Ant širdies krenta karstas, ant vaiko krenta širdis, nes čia yra sąsaja. Sąsaja. Daug ašarų, suprantat kaip? Kodėl gali, aš gal nesu, neaiškiai pasakiau, kodėl sąsaja. Jeigu, pavyzdžiui, moteris laukiasi, bet su partneriu nesigauna arba ją palieka, taigi jinai išgyvena, verkia ir vaikui tai labai kenkia. Todėl būkit labai atidi, labai atsargi, būkit, žodžiu, jums reikalingas yra toks viduje turėti vat stuburą. Pas jūs nėra emocinio stuburo santykiams. Vat ir viskas. Ir jeigu jūs jo neturėsit, jūs nukentėsit pati, nukentėti gali jūsų vaikas, jūsų vaikai, verksit, būsit nelaiminga. Aš labai labai atsiprašau, kad aš taip kalbu, bet aš taip matau, jūs užsakėt kortų konsultaciją, jūs norit sužinoti tiesą, aš jums sakau, kaip yra. Dabar ką, ar ilgai būsit viena? Dar būsit viena ir jums netgi naudinga būti viena, kol jūs dabar dar nesusigaudot, kaip tos santykius reikia sukurti. Nu, nėra to princo. Labiau viską mąstykit. Nevadovaukitės vien jausmais, instinktais, emocijom, fizinė trauka ir taip toliau. Jūs jau įklimpote. Jūs jau turėjote intimius santykius su vedusiu vyruku, kuris buvo nepabaigęs savo istorijų, neišsiskyręs, ten dar kažkas ten jums buvo. Nu va. Tai apgalvokit, ko ten kišot nosį, kodėl skubėjot, kur buvo kiti gerbėjai, kodėl, vat pagalvokit. Jūs neįkaltinkit, bet pagalvokit vat pati.
pati, kodėl save taip nuvertinote, kad atsidūrėt tokiai situacijoje? Vat ir pagalvokit, kad daugiau taip nebūtų, nes šitas vat ratas jums dar kartą pasikartos daug skaudesnis, jeigu jūs neklausysite ir nesusitvarkysit su emocijom. Toliau, žiedas santuoka, kas čia yra, medis giminė. Krenta kaip sveikata. Kaip sveikata, o mes užmanėm dalgį ir medį kaip sveikata, kaip operacija. Galvoj suksis mintis apie operaciją, taip dabar kas į medį krito. Aha, besitencinti sena istorija dėl operacijos, kodėlgi ne. Viskas čia neblogai. Sandėris gali būti, nes žiedas yra kaip ir sandėris, ar ne? Ne tik santoka yra sandėris. Sandėris gali būti su gydytojais, su visko, o medis su žiedu jau yra sandėris. Jau yra sandėris. Paslaptis knyga. O! Čia ne tik vyrukas, bet ir balta lelija yra vyrukas su baltu chalatu, gali būti šiaip medikai, o šalia medžio medikai, planai, visai viskas neblogai. Informacija laiškai apie namus, dėl namų, čia gali rodyti sąskaitas, keliones, judėjimą. Aha. Dabar tas vyrukas iš praeities. Žvaigždės. Į vyruką krentančios žvaigždės. Žinot, kaip jums atrodo? Jums atrodo, kad jeigu jisai grįžtų į jūsų gyvenimą, tai atneštų laimę ir viskas jūsų gyvenimą išsispręstų ir būtumėt laiminga. Nieko taip nebūtų. Taip, ar gali atsinau, ar gali jis pasirodyti? Gali. Bet. Šalia dobilas yra menka vertė žolė ir aš kaip sakau, reiktų jį negalvoti, kada jis pasirodys, bet reikia galvoti, kad jisai geriau nepasirodytų. Geriau, kad jis nepasirodytų. Taip, toliau. Ašgi sakiau, prie kokio aplinkybių jis gali pasirodyti. Kad jumis vėl pasinaudoti. Jis tik prie tos aplinkybės pasirodys, kad jeigu jis nebeturės moters, intimių santykių ir bus proga jumis dar kartą pasinaudoti. Jūs to norit? Juk nenorit. Dabar jūsų pačios vieta, jūsų korta. Laiškas. Kažkokie svarbų pranešimą, dokumentus, informaciją gausite. Dabar žiūrėkim, iš kur, per ką eina laiškas. 27. Dėl namų. Dabar namuose kas? Kryžkelė arba moteris. Iš moters gausite dėl namų kažkokį laišką, dėl vykimo iš namų, dėl kažkokių tai reikalų. Bet lygai taip pat namas šalia gydymo įstaigos gali kristi. Iš gydytojų, iš medikų gali būti ten receptai, tyrimai kažkokie. Taip, jūs pati. O, čia gali dar rodyti, kad jūs per ateinančius metus galbūt kažkokį tai turėsit apžiūrą pas netgi galbūt pas moterų gydytoją gali tai būti. Taip, dabar kas į paties šitą vietą. Vis tiek man krenta, vat, gydytojas, vėl čia jo lelijos vieta su kalnu, o kalnas buvo gi 21 dobilas. Nu, persikraustimas tai sunkumas, o atsikratymas operacija gali būti, taip patvirtina kortos. Taip, jūsų kai kurios mintis bus šviesios ir aiškios ir jūs pradėsite mintis valdyti. Po jūsų kojomis krenta mintis geros, nes į saulę. O čia saulė apie įstaigą. Žodžiu, bet įstaiga tai yra ir darbo įstaiga, ir gydymo įstaiga. Žodžiu, viskas, kas yra susijęs su įstaigomis, viskas tvarkoj. Jūs susitvarkysite tokius va, darbinius, gydymo dalykus, va, tokius rimtus reikalus, kur nereikalaujama yra meilės ir emocijų ten didelių. Va šitie reikalai jums eisis gan gerai, sakyčiau. Ypač, jeigu jūs į juos pagaliau susikoncentruosite. Nu, ką galiu pasakyti, kas jūsų ateity laukia? Prieš jūs karstas
karstas krenta ant širdies. Širdis eina per kažkokią naują. Naują socialinį tinklę ar kažkur, ar kažkokią kelionį. A, galvosite, arba per draugus. Kažkokį tai draugą susipažinsit, bet jis pasirodys dviveidis. Dviveidis lokys, kuris įkris ir į tą karstą. O aš taip šneku pagal kortas, bet iš tikrųjų jisai jūs išskaudins arba išeis iš jūsų gyvenimo. Tai vat per ateinančius metus jūs galite susipažinti su kažkokiu vyruku ar vyrukais, kurie atsiras jūsų gyvenime, bet ir išeis iš jūsų gyvenimo ir dar gali jūs išskaudinti, jeigu jūs pasiduosite jausmams. Taip, dabar mėnulis. Mėnulis krenta į mėnulį. Tai yra, mėnulis yra motiniška, moteriška labai korta. Tai sustiprina motinystę, motinystės jausmą, kaip sakiau, ir ryšį jūsų su mama. Jūsų mama kels jums ašaras, nes mėnulis kartu su karstu, pokalbiai beprasmiški, mamai pamokslai beprasmiški, priekaištai mamai beprasmiški. Galbūt jums reiktų, suprantat, aš suprantu, kad jūs išgyvenate dėl mamos, išgyvenate. Ir mamai aišku, sveikata ne kažką, nes čia va mama, čia netoli ta karsto korta, jinai rodo kaip lovos režimą, sveikatos blogėjimą ir gulėjimą, pavyzdžiui, arba kokius nors nedarbingumo pažymėjimą. Neįsigaskit, tai nėra mirtis. Karstas reiškia sustojimą, ligą, susilpnėjimą, gulėjimą, pauzę, užsidarymą. Suprantate, tokios yra reikšmės ir galbūt jums pačia reikėtų pamastyti, kad keisti taktiką. Jums tiek bendravime su mama reikia keisti taktiką ir suvokti ją kaip ligonį į tam tikrą prasme. Ir su gerbėjais naujais, su vyrukais reikia keisti mąstymą, taktiką. Kad nepakliūtumėt, sakau, aš labai nenoriu, kad jūs vėl į tą kažkokį tai, suprantat, pamokūrą, gyvenimiškos pamokos skaudurą vėl patektumėt. Va taip yra. Pinigų kampas neblogas. Gerbėjų kampas prastas. Gydymo kampas neblogas. Dauginimosi prasme organizmo galimybės turėti vaikų neblogai viskas. Reikalai su mama. Pokalbiai su mama, nieko moralai kažkokie, vėl prastas kampas, nieko neduos. Už tai dabar žiūriu, kas aplink jūs išsidėsto. Va čia yra jūsų korta, kas išsidėsto. Raktas gerai, karstas prastai, mėnulis kaip motina, motinystė, daug pokalbių minčių, kalnas kažkur sustojimas arba į Lietuvą grįžimo dar nėra. Dalgis būtų prasta korta, bet jūsų atveju operacija tai jau gerai, tai gali rodyti, kad jūs jeigu operuojat dalgis jūs ir karstas gali rodyti, kad dalgis operacija ir jūs gulite arba turite nedarbingumą, kažkoks tai lovas režimas gali būti. Kas dar? Ir šuo, ir lapė. Tai yra dviveidžiai žmonės. Bet raktas taip pat yra šalia jūsų. Sprendimo raktas visada yra jūsų kišenėje. Suprantate? Jūs visada turite galę per savo mintis nuspręsti. Intuiciją žiūrėkit, pasirinkimus darykit teisingus. Teisingus. Dabar virš jūsų galvos, kas jūs valdo. Jūs gali valdyti apgavikai, vis dėlto ne šuo, o lapė virš jūsų galvos. Jūs gali norėti apgauti. Jums visą laiką reikės spręsti mįslę, ar žmogus sąžiningas. Dar aukščiau jausmai ir pinigai. Jeigu tai jausmai, jūs apgaus. Jeigu tai pinigai, gali rodyti, kad jūs, reiškia, sugalvosite, kaip užsidirbti, kaip išgyventi, kaip pagerinti savo finansus. Taip, inkaro korta, darbo korta neiškrito, žiūrim, reiškia, jinai atsidurs 4 kortų karminiai linijai ir dabar žiūrėsiu 4 kortas, kurios parodys, kas neišvengiamai įvyks per metų laikotarpį. Dabar kas krenta į sprendimo raktą? Knyga.
Šiai dienai jūs galbūt sprendimo rakto neturite ir dar kurį laiką to sprendimo rakto neturėsite. Bet aiškumo įneš kažkoks tai vyriškis iš oficialios įstaigos, galbūt medikas, o galbūt kažkoks tai žmogus arba jūs apskritai. Gal jūs pasimokysite, suprantate? Knyga dar yra ir maginiai dalykai, knyga, magiška knyga, kuri padeda išspręsti tam tikrus reikalus, nes raktas yra ir amuletas, raktas yra ir magija, ir ritualas. Bet raktas yra dar ir mokslas. O eina per vyruką. Ir per vyruką sąžininga, kuris nori šeimos. Tai vat jums reikėtų dar, jeigu jau ir pasimokyti, tai pasimokyti šeimos ir vyrų psichologijos apskritai. Kaip vyras suvokia moterį, kaip kom skiriasi, koks tas vyrų mąstymas iš vis yra. Jums reikia dar žinių. Čia gali rodyti kortos ir tai, kad jūs tą sprendimo raktą gausit per žinias. Suprantat? Kaip išspręsti kažkokią problemą, reikia žinių. Viskas tebėra paslėpta. Knyga užversta, ją reikia skaityti. Reiškia, žinių reikia. Žinių gauti. Dabar žuvis, pinigai. Pačia žuvis krito kur? Aha, į gydymą, į gyvatę. Taip, toliau. Į pačias žuvis, kas krenta? Vyrukas. Nu, čia labiau jums eina per jausmus ir viskas, nes šitas vyrukas tai yra jūsų tas buvusysis. Užversta knyga šalia jo, žvaigždės, fantazijos, laukimas, žinutės, laiškas guli netoli. Labiau jau į jausmus jūs orientuota ir viskas. Ir toliau yra gyvatė kaip kita moteris, arba jūs pati ir praeitis jūs labai... Nu, čia be proto jūs yra įtraukusi šitą praeitis ir labai daug trukdo. Be galo daug trukdo. Jūs ją peranalizuokite. Ir kaip nors perlauškite save suprasti savo klaidas. Ko jūs kišat nosį atgal į tą praeitį ir galų gale... Netgi naujas vyrukas irgi, kaip sakoma, dar jums bus kietas riešutėlis, jeigu jūs, kaip sakoma, šitos knygos paslapčių netversit informacijos. Nes jūs esat labai linkus, aš suprantu, jūs norit mylėti, norit gražių žodžių, norit glamonių, norit pasijausti moterimi, norit būti globojama, mylima. Bet supraskit, mėla D, jeigu jūs tam pasiduosit, jūs nukentėsite. Bent 50% turi veikti jūsų protas. Karminė linija krenta šitas vyrukas. Ką tai reiškia? Kad jisai dar sėdės jūsų mintise, prisiminimuose ir jūs vėl jį prisiminsit. Kodėl jūs jį prisimenat? Todėl, aš pasakysiu taip, tai yra svajonė. Va, virš jo eina svajonės korta. Kas dar eina virš jo? Svajonė, žvaigždė, vaiko korta, žiedas, santoka ir kelionė. Oi, su juo susitiktumėt, santoka būtų, vaikų turėtumėm, oi, gyvenimas būtų saldus, svajonė, namai netoli. Va, toks yra tokia jūsų vizija, toks noras. Bet supraskit, jūs tai suvokiat per svajonę. Jūs tada jautėtės kaip ant sparnų. Jums šiandieną, jūs suvokit, jūs šiandien mylite ne tą žmogų, kuris jūs išdavė. Jūs mylite save, kaip jūs tada jautėtės. Jūs jautėtės nuostabiai. Jūs jautėtės kaip ant sparnų. Jūs jautėtės laiminga ir mylima. Va, ką jūs norit susigražinti šitą jausmą. Štai taip yra. Toliau, tame jausme jūs dar gyvensite, tas jausmas jumise dar bus uždarytas kažkiek laiko. Dabar, dėl darbų. Darbas darbe. Ką tai reiškia? Inkaras inkare turiuomenėje. Krenta į savo vietą inkaras, darbo tema be galo aktuali. Koncentracija būtina. Per ateinančius metus į darbus ir pinigus ir primenu, kad į kryžių krenta, kad kažką reikia išluoti iš savo gyvenimo. Žiūrėkit, dabar jeigu čia darbo tema, atmetam darbo temą ir grįžtam prie jausminių dalykų. Vyrukas inkaras, ką reiškia, kad vyrukas toliau, kaip ir sakiau, prisikabinęs kaip inkaras, tebe bus jumise, o toliau yra arba šluota, arba intimų santykiai, arba jį išluoti. Trauka tebe yra tam vyrukui. Jums reikia jį išluoti. Žiūrėkim tą prasme, kad neišvengiamai jūs būsit priversta, norit, nenorit, tą vyruką išluoti, atmesti iš savo gyvenimo. Suprantat? Jums toks jausmas, kad jūs kitus vyriškius lyginat su juo. Čia yra labai negerai.
Kol kas sprendimo raktas ateityje jums guli, bet guli kol kas per šitą vyruką. Jūs per šitą vyruką turit suprasti, nu žiūrėkit, kodėl aš taip sakau. Raktas į žvaigždės, žvaigždės į šitą vyruką. Oi, raktą knyga, knyga uždara. Paanalizuokit, paanalizuokit iš savo skausmingos situacijos, jūs be galo turite suprasti didelę pamoką. Tai va. Dabar tuoj peržiūrėsiu, ar kokiu nors dar jūsų klausimų nepamiršau. Aha, pamiršau. Dėl brolio. Taip. Sunerimti verta. Nestabilia emocinė būsena, jinai kartosis. Žinot kaip, mintis. Vis suksis mintis. Tai aiškios mintis bus, tai neaiškios pas jį. Tai aiškios, tai neaiškios. Eina per sveikatą. Per užsiciklinusias per mintis. Jisai nesusitvarko su savo mintimis jūsų brolis. Ir tai kartuosis kaip ciklas. Štai ir viskas. Toliau. Aha, dar klausit, ką daryti, kad pamiršti. Nu, sakiau, išluoti, koncentruotis. Jūsų, reiškia, sveikata, kuri tiesiogiai susijusi su jūsų išvaizda ir grožiu, pinigai ir darbas. Koncentracija į tai. Dabar tiesa, ar jums vykti dėl darbo? Darbas į darbą, laiškas. Aš nematau jokių problemų, jeigu jūs ir vyksite. Jokių aš nematau problemų. Dabar dėl namų, kryžkelį išvažiavimas namai, palaukite, o pats namas, kur krito? Laiškas, dokumentai ir jūs. Tai vykite, jokių aš nematau problemų. Jeigu reikia dėl darbo, bet darbas turi būti prioritetas. Darbas, pinigai ir jūsų sveikata turi būti jūsų prioritetas. Toliau, jeigu lieka laiko, skiriat, reiškia, analizavimui gerbėjų, neseks partnerių. Gerbėjų, iš kurių jūs turite rinktis, reiškia, kandidatą vertą jūsų. Va taip. Žodžiu, imkit save į rankas. Baikit galvoti, ko galvoti nereikia. Šitas žmogus, apie kurį jūs galvojat, apie jūs negalvojat. Jis yra susikoncentravęs į kitą damą ir į kitas damas. Va, šalia jo yra visas, kaip sakant, nu, sodas, moteris, va. Čia jūs netoli irgi. Mintyje kažkur esate. Nu, va. Va tokie dalykai. Baigdama, aš jūs apkabinu. Tikiuosi, kad jūs padarysite teisingus sprendimus, juolab, kad per patį centrą pas jūs yra sėkmės dobilas, širdis, žiedas, vaikas. Tai yra kažkas naujo į jūsų gyvenimą. Dobilas yra ir sėkmė, ir pinigai. Nauji pinigai, nauji sandėriai, įsipareigojimai, kurie ant širdies, reiškia, gula. Tai gali būti naujas partneris. Tai gali būti ir apgalvojimas, reiškia, motinystės klausimų. Tai gali būti nauji pinigai. Šiaip neblogai. Kažkas tai naujo per šiuos metus ateis į jūsų gyvenimą. Ir į širdį ateis. Tik va, turėkit omeny viską, ką kortos jums pasakė, kad nenusviltumėt. O baigdama, aš jūs apkabinu, sakau, ir linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Būkit laiminga, išmintinga, svarbiausia išmintinga. Junkit pirmą protą, jausmai žiūrėkit, paskui intuiciją, viską žiūrėkit. Tai va, linkiu jums begalinės sėkmės, mėlada, ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.